Sveiki! Šiandien aptarsime lyčių stereotipų ir auklėjimo įtaką elgesiui bei šiuolaikiniams santykiams. Ir šią temą pristatysiu aš, Mykolas Truncė, porų psichologas, konsultantas, lektorius, o mano specializacija šeimų išsaugojimas. Šiandien aptarsime žmogaus evoliuciją, kokius vaidmenis teko vaidinti vyrui ir moteriai per šį laikotarpį, santuokos evoliuciją, seni nauji įsitikinimai apie vyrų ir moterų vaidmenis, lyčių lygybė, nelygybė, koks yra vyrų ir moterų socialinių vaidmenų susidarimas šeimoje, nuo ko priklauso mūsų elgesys ir kas formuoja vaiką, netinkamas vyrų elgesys ir ką darysim toliau. Pažiūrėkim, kaip žmogus evoliucionavo. Ryškiausi tokie momentai 2 milijonai metų atgal, kai žmogus atsistojo homo erectus ir pradėjo vaikščioti ant užpakalinių kojų, atsilaisvino rankos, kuriomis galėjo paimti akmenį, lazdą ir darytus ginklus. Ir homo sapiens, protaujanti būtybė, apie 2-300 tūkstančių metų atgal. Protaujanti būtybė turėjo lavinti mąstymą, nes negalėjo per silpna buvo pakovoti prieš liūtus ir kitus žvėris, kaip spręsti problemas ir planuoti. Ir galiausiai išėjo homo sapiens šiuolaikinis. Pažiūrėkim, kaip paveldimumas ir gebėjimai prisitaikyti prie aplinkos įtakoja bet kokį gyvūną ar žmogų. Ar galima išleisti gyvūną gimusį ir augusį zoologijos sode į gamtą? Negalima. Kodėl? Todėl, kad jis nėra prisitaikęs prie supančios aplinkos. Jis įpratęs gauti maistą, o ne susirasti. 1-2 paros ir jis bus suvalgytas. Ar tai galioja žmogui? Taip. Ir vienas žmogus negalėtų išgyventi gamtoje. Jūs tai žinote iš vaizdo įrašų, filmų. Žmogus yra socialinė būtybė. Kam reikia aiškintis ir adaptuotis aplinkoje, kad galėtumėm išgyventi. Kas išlieka? Evoliucija. Gyvų organizmų bruožų pokyčiai per kartas, apimant naujų rūšių atsiradimą, apie 1 milijardą metų. Evoliucijos procesai išlieka tik stipriausi dėl natūralios atrankos. Jos dėka organizmų populiacijos prisitaiko prie aplinkos. Natūralią atranką galim skirstyti į 2 dalis – ekologinė atranka ir lytinė atranka. Ir raudonoji knyga nykstančių gyvybės rūšių sąrašas. Pasiaiškinkim, kada žmogus atsirado ir kaip vystėsi, kokius iššūkius turėjo įveikti ir atkreipiu dėmesį, kad mokymasis tai nuolatinis organizmų elgsenos kitimas susijęs su patirtim. Bet tai, kas buvo išmokta ir mums netinka, galim pakeisti naujų mokymus. Pagal apibrėžimą mokymuisi svarbiausia yra patirtis. Taigi, 6 milijonai metų atgal atsiskyrė žmogaus protėvio atšaka, iš kurių išsivystė dabartinė žmogaus rūšis. Tada atsirado pirmieji žmonių protėviai hominidai, homo erectus, kaip minėjau, evoliucionuojanti rūšis, kuri išplito po pasaulį. 100-200-300 tūkstančių metų atgal pagal Tomą Vaitą jau buvo anatomiškai susiformavęs žmogus, homo sapiens, tokį, kokį mes matom šiandien. 100 tūkstančių metų atgal šiuolaikinis žmogus išmoko išgauti ugnį, nulėmusią žmonių skaičiaus didėjimą žemėje sėkmę ir atsirado kalba. 75 tūkstančiai metų žmonės jau kūrėsi būstus, darėsi papuošalus. 45-35 tūkstančiai metų atgal šiuolaikiniai žmonės apsigyveno Europoje. Ir 10-9 tūkstančiai metų atgal derlinguose lygumose tarp Egėjo ir Kaspijos jūrų žmonės pradėjo verstis sąmoningų žemės dirbimu ir augalų auginimu. Tada pasaulyje gyveno 10 milijonų žmonių, o šiam dienom 8,5 milijardų. Labai svarbus momentas 6-6,5 tūkstančių metų atgal žmonės išmoko prijaukinti galvijus ir kiaules ir galėjo juos turėti prie namų. Ir tik tada atsirado paskatos kurtis monogaminiai šeimai – vieno vyro, vieno moters. Lygiai tuo laiko vyrai ir moteris gyveno gentyse, kaip dabar beždžionės, ir klajojo po prerijas ieškodami maisto.
Taigi vyro misija praeitie – medžiotojas, karys, nes reikėjo kovoti su kitais, ir amatininkas darytis ginklus. Moters misija praeitie – gyvybės lopšys, tai yra gimdyti, užauginti vaikus, socializacija ir bendravimas. Taigi, šitokius vaidmenis teko vaidinti vyrui ir moteriai per šitą laikotarpį. Na ir matom iš šio laikų nuotraukų keletą, kaip dar kažkuriuose žemės vietose žmonės taip ir tebe gyvena. Vat matot, moteris sėdi kartu, augina vaikus, daro papuošalus, taip toliau. Vyrai medžioja. Na ir šiais laikais dar tebe medžioja toliau, džiaugiasi laimikiais. Per visą tą laiką pas mus išsivystė ir išsikristalizavo 3 svarbiausi dalykai kiekvieno žmogaus gyvenime, šiuolaikinio žmogaus gyvenime. Na, pirma, tai gyvybė ir sveikata, tikiuosi dėl to nesiginčysim, ne vienas. Kai žmogus gyvas, tada svarbiausia jam tampa santykiai. Tai skruzdės, bitės, beždžionės ir žmonės yra bendruomeninės bitybės, po vieną jos neišgyvena. Nu, pavyzdžiui, kodėl vienas vyras prieš liūtą, kas laimės, ir 10 vyrų prieš liūtą, kas laimės. Apie santykius ir apie meilę yra sukurta 100 milijonų dainų. Tai rodo, kad visoms tautoms, visuose kraštuose santykiai yra labai svarbus. Na ir šiuolaikiniai socialinių tinklų bumas. Nu ir tik tada finansai, profesinė veikla. Jeigu kas sumaišo šitos prioritetus, tada turi skaudžias pamokas. Nu, matot, atsiprašau. Anksčiau žmonės gyveno, maždaug taip. Kažkas vadovavo, kažkas paklusdavo ir visi turėjo užtikrinti savo gyvybę ir sveikatą teritorijos apsaugą. Na, vienas vyras prieš liūtą nelabai po kovos, bet jau 10-12 susirinkę tikrai jau valgys liūtą vakarienį. Na ir žiūrėkim pagrindiniai socialiniai tinklai, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, Mes nežinom kaimyno vardo ir pavardės, į kurią klasę vaikas jau eina, bet žinom, kas dedasi socialiniuose tinkluose. Tai rodo, kiek mums svarbus santykiai. Nagi, žvelkim giliau, kiek savyje turime protėvių. Mes turime 3 smegenis. Rūklių smegenis, jos yra atsakingos už agresiją, dominavimą, teritorijos išsaugomą, ritualus. Apie 1 milijardas metų. Limbinė sistema atsako už motyvaciją, emocijas, mokymąsi ir atmintį. Apie 1 milijonas metų. Ir smegenų žiemė atsako už pojūčius, erdvės suvokimą, judėjimą, sąmoningą mąstymą ir kalbą. Apie 100 000 metų. Taigi mes matom, sveikata, santykiai ir finansai dėliojasi pagal savo hierarchiją. Ir mūsų smegenys veda mus nuo skausmo, pavojų ir link malonumo. Kokie vyko sociokultūriniai pokyčiai ir lyčių vaidmenys, kaip pasikeitė iki šių dienų. Taigi socialinio vyro ir moters vaidmenys evoliucijos bėgyje kito kartu su darbo pasidalinimo pokyčiais, įtakojimais įvairių biologinių, kultūrinių ir socialinių veiksnių. Ankstyvoji bendruomenė, tai medžiotojų ir rinkėjų bendruomenėse, kuriuose vyravo lyčių specializacija. Vyrai paprastai medžiojo ir kariavo, o moteris rinkdavo maistą, augino vaikus, prižiūrėdavo stovyklavietę. Atsirado žemdirbystė. Kai pradėjo formuoti žemdirbystės bendruomenės, moterų vaidmuo tapo svarbesnis namų ūkiui, o vyrai daugiausiai rūpinosi sunkiais fiziniais darbais, dirvožemio dirbimu, gyvulių auginimu. Atsitiko ir pramoninė revoliucija. Radikaliai pakeičia lyčių vaidmenis. Darbo jėga perėjo į gamyklas ir nors vyrai dažnai užimdavo didesnę darbo rinkos dalį, moteris palaipsniui pradėjo integruotis į darbo rinką, pirmiausia mažiau apmokamose darbuose. Žmonės kraustėsi po truputį gyventi iš kaimo į miestus. Na ir 1948 m. gruodžio 10 d. vyko didžiulis lūžis pasaulio istorijoje. Tai demokratinėse šalyse
buvo pasirašyta visuotinė žmogaus teisų deklaracija, pagal kurią moteris tapo lygi vyrui pagal savo teisės ir pareigas. Lygi to laiko moteris buvo kažkur pakiri tarp tvarto ir virtuvės. Ir žinome kraštų, kuriuose moteris ten ir pasiliko. O demokratinėse šalyse prasidėjo lyčių lygybės judėjimai. Su feministiniais judėjimais ir socialinėmis reformomis įvyko reikšmingi pokyčiai. Moteris pradėjo siekti aukštesnį išsilavinimą, tapo aktyviomis visuomenės gyvenimo dalyvėmis ir jų įsitraukimas į darbo rinką tapo norma, mažinant tradicinį lytinį darbo pasidalijimą. Ir kaip matom, šių laikų Lietuvoje moteris valdo Lietuvą. Ir šiuolaikinė visuomenė. Šiandien lyčių vaidmenys vis labiau tampa panašus. Abiem lytims būdingas didesnis įvairovės pripažinimas, o profesiniai pasirinkimai ir šeimos atsakomybės vis dažniau dalyjasi tarp vyrų ir moterų. Apibendrinant, evoliucijos metu darbo pasidalinimas paveikė vyrų ir moterų vaidmenis nuo biologiškai nulemto specializavimosi iki socialiai konstruojamų vaidmenų, kurie šiandien sparčiai keičiasi ir panašėja vienas į kitą siekiant lygybės. Pažvelkim į santuokos evoliuciją. Iš pradžių žmonės kaip gyvūnai klajojo medžiodami ir žvejodami, visai nesirūpino savo vaikais. Vyrai nesirūpino, moteris rūpinosi, taip. Tik laikui bėgant vyrai ir moteris ėmė jungtis į poras, siekdami patenkinti praktinius poreikius, tokius kaip maistas, saugumas ir rūpinimasis vaikais. Mokslininkų nuomonė, poros ir šeimos atsiradimo priežastis – individų siekis išgyventi atsiradus sėslumui. Pažiūrėkime šeimos, santuokos ir meilės evoliuciją. 200 000 metų žmogus, kai atsirado, pradžioj buvo promiskuitetas, tai yra nesutvarkytų lytinių santykių stadija, buvusi iki šeimos ir santuokos normų atsiradimo, kai stipresnis vyras galėjo prieiti prie bet kokios moters ir su ją užsiimti, jai išlieti savo spermą. Tada atsirado grupinės santuokos, tai visi vienos giminės ar grupės vyrai turėjo teisę gyventi su visomis kitos giminės ar grupės moterimis. Tai iš jų išskiriama poliandrija, daugvyrystė, vienos moters santuoka su keliais vyrais tuo pačiu metu, ir sororatas, daugpatystė, kai vyras galėjo sudaryti santuoką su keliomis moterimis, giminaitėmis, seserimis ar pusseserėmis. Galiausiai atsiradus sėslumui ir žemdirbystei 6000 metų atgal susidaro ekonominės paskatos atsirasti poriniai santuokai, tai yra vieno vyro su viena moterim. Iš jų išskiriamas monogaminė šeima, vienpatystė ir kohabitacija, neregistruota santuoka. Anksčiau žmonės gyveno kaime ir diureks nebuvo atsiradęs, todėl vyravo gausios šeimos. Dabar suminis gimstamumo rodiklis 1,34 vaiko 1000 gyventojų. Iš kaimo žmonės pradėjo kraustytis Lietuvoje irgi į miestą. Taip, ir čia matome, kad kaime vis mažiau žmonių lieka. Na, 23 metais miestuose gyveno apie 2 milijonus gyventojų, o kaimuose apie 900 000. Kaip socialiniai vaidmenys koreliavo ir šeimoje. Taigi pasižiūrėkim. 2005-2013 metai matom apie 20 000 santuokų ir 10 000 skyrybų. Na, o kasgi dėjosi pasaulyje? Mažiausias skyrybų procentas Čilė, Vietnamas, Bahamas, Gvatemala, Libija, Tadžikistanas. Didžiausias skyrybų procentas Lietuva, Jungtinės valstijos, Prancūzija, Kuba, Estija, Liuksemburgas, Ispanija. Nors vienoje vietoje aplenkėm Jungtinės Amerikos valstijas, bet nelabai galim tuo didžiuotis. Klausimas, kodėl nesiskiria šalyse, kuriuose tuokiamasi pagal tėvų išskaičiavimą, kodėl skiriasi išsivysčiusiuose demokratinėse šalyse, kuriuose tuokiamasi iš meilės. Vat geras klausimas. Pasiaiškinkim, platesnį laikotarpį paimkim.
1950 metais buvo 625 skyrybos, 2010 10 tūkstančių, 90 nepriklausomybės metais atkūrimo 12 700. Taigi, kokios pagrindinės paskatos? Iš kaimo žmonės keliavo į miestą. Kaime nelabai kur išsiskirsiu, kur eisi gyventi. Tada moteris tapo lygiai vyrui, atsirado lygybė, atsirado moteriai galimybės dirbti, uždirbti, išgyventi ir išaugusi būtų pasiūla. Tai nulėmė skyrybų bumą. Na ir gyvenimas nesusituokus, apie trečdalį porų gyvena neįteisinusios santuokos. Taip, kodėl anksčiau buvo mažai tokių skyrybų? Nes bažnyčia vedė kiekvieną visuomenės narį takais dorybės. Taip, skaitydavo paskaitas, pamaldas, tada laikydavo pamaldas, tada ateik čia išpažinties, negerai nusidėjai, čia tau 3 Šventą Mariją sukalbėk ir tau nuodėmės išpirktos. Ir taip kiekvieną žmogų, kaip pavelė, vedė takais dorybės. Kas šiais laikais rūpinasi žmogaus dorovę vertybėmis? Kas mokina elgtis tinkamai? Štai geras klausimas. Na ir prisiminkim vyro ir žmonos išlaikymo šeimai modelį, tai paklusimo modelis. Ir Biblijoje buvo parašyta: jūs moteris būkite klusnios savo vyrams lyg kad viešpačiui, nes vyras yra žmonos galva. Toliau dar buvo prirašyta, vyrai užmigo beskaitydami, nepaskaitė pabaigos. Vyrai turi mylėti žmonas, tarytum savosius kūnus, kas myli savo žmoną, myli save patį. Va. Kodėl šis modelis nebeveikia civilizuotose kraštuose? Todėl, kad bažnyčia buvo atskirta nuo valstybės ir mokyklos, ir su moters emancipacija sutuoktiniai tapo lygus, nenori paklusti vienas kitam, todėl priešinasi ir konfliktuoja, tai pažeisdami viens kito orumą, sunaikindami meilę ir pagarbą, kurie sujungia juos, ir pagimdydami neapykantą bei panieką. Sutuoktinių tarpusavio bendravimas dabar gali būti pavaizduotas kaip du ožiukai ant liepto, badosi ragais tol, kol nukrenta į upelį arba skyrybas. Grįžkime prie vyro ir moters misijų. Dabartinės vyro ir moters misijos, jie siekia tų pačių bendrų tikslų: finansinės gerovės, vaikų auklėjimo ir asmeninio tobulėjimo. Ir dabar darbų pasidalinimas turėtų būti norma. Klausimas: kodėl nepaisant pokyčių, seni stereotipai vis dar egzistuoja žmonių sąmonėje? Taigi pirma, tai istorinis palikimas. Stereotipai apie vyrus kaip stiprius, emociškai šaltus maitintojus ir moteris kaip emociškai jautrias namų šeimininkės yra giliai įsišakniję per kartų mokymą ir socializaciją. Stereotipai apsunkina santykius ir sukelia tarpusavę įtampą. Toliau medijos ir kultūros įtaka. Kaip reklama, filmų industrija, popkultūra vis dar propaguoja senus lyčių vaidmenis, nepaisant visuomenės pažangos. Lėta socialinė adaptacija. Nors teisiniai pokyčiai įvyko, socialiniai normatyvai keičiasi lėčiau, o žmonės vis dar laikosi tradicinių lyčių lūkesčių. Ir tebėra dar mūsų sąmonėje toks atgyvenęs reliktas: ar tekėsi už manęs, ar imsi mane į žmonas, tu privalai uždirbti arba duoti seksą. Vaiko auginimo atostogos. Dar nemačiau nė vienos motinos, kuri dirba 24 valandas per parą, 7 paras per savaitę, kad jinai atostogautų. Bet kažkodėl mes sakom, kad jinai atostogauja. Pažvelkim giliau. Atsiprašau. Nuo ko priklauso mūsų elgesys? Taigi mūsų elgesys yra nulemtas išvengti skausmui. Ir jeigu mes negresia mums pavojus ar skausmas, mes siekiame patirti malonumą. Ir
tada mes arba puolame, veikiame, arba pasitraukiame ir ginamės. Taigi žmogaus elgesį nulėmė jo poreikiai, konkrečių momentų, jo tikslai, gyvenimo, jo patirtis, žinios, gebėjimai. Vertybės, nuostatos ir įsitikinimai, asmeninės savybės, emocijos, jausmai ir stresas dėl susidariusios situacijos, jeigu jis yra. Svarbiausi iš jų, tai aš vardinu, taip vadinamas vidinis mūsų teisėjas, kurio pagrindą sudaro vertybės ir nuostatos. Ir mes vertiname kiekvieno žmogaus elgesį ir teisiame jį pagal savo vertybių sistemą. Jeigu jisai pažeidžia mūsų vertybių sistemą, elgesį ne taip, kaip mes manom, kad turėtų, tada mes ką darom? Siekiam įvykdyti teisingumą ir atkeršyti tam blogiečiui, kuris blogai pasielgia. Na ir asmeninės savybės lemia mūsų vaidmenį stipriausiai. Paimkime tas vertybės ir asmeninės savybės, sudėkim į matricą. Taip, vertybės gali būti aukštos, sakykime, krikščioniškos ir žemos. Asmeninės savybės gali būti kaip lyderio ir pasyvaus žmogaus. Ir gauname 4 kvadrantus. Viršuje gyvena pasiaukojantys žmonės, apačioj savanaudžiai. Dešiniai pusėje drąsus, kairiai pusėje bijantis. Jeigu žmogus turi lyderio savybės, turi aukštas vertybės, tai kas jis tampa? Visuomenės lyderis, veda tautą paskui save. Jeigu žmogus turi lyderio savybės ir turi žemas vertybės, kas jis tampa? Kriminalinis lyderis ir veda jis gali nužudyti kitą žmogų dėl pinigų arba dėl kažkokių savo įsitikinimų. Jeigu žmogus yra pasyvus ir jo vertybės žemos, tai tokie šitam kvadrante gyvena nusikaltėliai arba abejingi žmonės. Aukštas vertybės turintis ir silpnesni žmonės tampa alkoholikai, savižudžiai. Jie kitų žmonių negali skriausti, jie geriau nuskriaus save. Ką mes turime daryti? Jeigu norime, kad mūsų vaikai ir auganti karta būtų visuomenės lyderiai. Taigi aišku, skiepyti vaikam aukštas vertybės ir ugdyti lyderio savybės. Taip. Klausimas, kaip įskiepyti aukštas vertybės vaikui? Kaip ir kada vertybės asmeninės savybės atsiranda vaike? Kas anksčiau vaikams formavo vertybės, kas šiandien vaikams formuoja vertybės, asmeninės savybės. Gimęs vaikas neturi jokių vertybių ar asmeninių savybių. Augdamas vaikas perima viską iš tų, su kuriais auga. Kuo daugiau laiko vaikas praleidžia su asmeniu, tuo daugiau jo vertybių ar asmeninių savybių perima. Galima prilyginti alegoriškai, kad vaikas yra kempinė. Jeigu jis auga geltonoje aplinkoje, tampa geltonas, jeigu auga mėlynoje aplinkoje, tampa mėlynas, jeigu raudonai, tampa raudonas. Taigi, anksčiau vaikams vertybės ir asmeninės savybės formavo tėvai 24 valandas per dieną ir bažnyčia kiekvieną sekmadienį su šeima. Ir vaikas metų ant rankų ir mes einam visi į laukus dirbti. O sekmadieniais einam į bažnyčią, klausytis pamokslų, eiti išpažinties ir taip eiti takais dorybės. Kas formuoja vaiką šiandien? Pasižiūrėkim, kad geriau suprasti šitą procesą, pasinaudosim Išikavos kokybės valdymo diagramą. Išikavo diagrama yra priežasties ir pasekmės ryšio schema, parodyti tam tikro įvykio priežastis, sukurta Kaoru Išikava. Plačiausiai Išikava diagrama naudojama produktų gamyboje bei skirta nustatyti potencialius faktorius, lemiančius jo sukūrimą bei kokybę ir identifikuoti šakninės neatitikčių priežastis. Pasinaudosim šią diagramą, kad išanalizuoti veiksnius įtakojančius vaiko elgesio kokybę, formuojančius. Taigi čia matom žuvies kaulų diagramą, kur kairiai pusėje priežastis, jos nulėmė pasekmes. Ir ieškosime
deguto, kuris sugadina bačką medaus. 100 metų atgal vaiko įtakojančių veiksnių diagramą. Ir vaiko elgesio kokybė priklauso nuo ko? Nuo jo poreikių, vertybių, nuostatų, asmeninių savybių, patirties. Ir kas jas formavo? Tėvai ir artimieji, mama, tėtis, broliai, sesės, pusseserės, nes daug vaikų buvo. Taip? Tada draugai, gegužinės, tada visuomeninė veikla, talkos, į mokyklą dažnas nėjo dar. Ir tada turim vieną ar kitokį žmogaus elgesį. Išvados. Tėvų įtaka vaikui buvo labai didelė, bažnyčia formavo tėvų ir vaikų vertybės, asmeninės savybės vaikas ugdė darbinėje veikloje. Taigi, jeigu mama ir tėvas buvo žali ir vaikas tapo žalias, draugai visuomeninė veikla nelabai galėjo paveikti. Toliau. Šiais laikais vaiko elgesio kokybė priklauso taip pat nuo poreikių, vertybių, nuostatų, asmeninių savybių, tačiau jos formuoja jau tėvai ir artimieji, kurių yra mažiau, mokykla, mokymasis, popamokinė veikla, būreliai, sporto, proto lavinimo, internetas, kurį vaikai bendrauja, žaidžia, pažįsta, mokosi, televizija, filmai, koncertai, draugai, laisvalaikio leidimas, kultūrinė lavinamoji veikla, koncertai, spektakliai, muziejai. Jeigu tėvai nueina į koncertą, kuriame su vaikais nueina, kuriame žvagulis dainuoja dainą alaus danguje nėra, todėl geriau išgerkim čia, tai ką vaikas supranta? Kad reikia gerti alų. Visuomeninė veikla, savanorystė, taip toliau. Koks gali būti brokas? Pažiūrėsim. Taigi išvados. Tėvų įtaka vaikui labai sumažėjusi. Šiandien veikia labai daug veiksnių formuojančių vaiką. Iššūkis tėvams, kaip užtikrinti palankų poveikį vaikui, kad galėtumėm tinkamai vesti vaiką takais dorybės. Taip. Taigi šiais laikais mama ir tėvas žalias, mokykla žalia, draugai, kultūrinė veikla, internetas, TV jau kitų spalvų ir vaikas nebūtinai turi būti žalias, jau jis gali būti kitokios spalvos. Čia viskas perkeltinė prasme. Taigi šiandien vaikams įtaką daro tėvai. Pagal tyrimą 7 minutės per dieną skiria. Oho, bažnyčia nelanko. Tai kas įtaką daro vaikui? Mokykla, televizija, internetas, draugai, užklasinio ugdymo būrelis. Kas? Na ir čia dar kita labai vaizdinga skaidrė. Vaiko laikas su tėvais procentais ir mėlyna kreivė rodo, kad vaiko laikas su tėvais mažėja nuo gimimo iki 23 metų, kol tapo savarankiškas. O jau šiais laikais va šita ruda kreivė rodo, kad vaikas 2 metai yra atimamas nuo vaikų, atiduodamas į lopšelį, paskui darželį, mokyklą, universitetas ir jau nebėra vaiko. Tai sakoma, su kuo sutapsi, tuo ir tapsi. Taigi vaikui galimos veiksnių neigiamas įtakos diagramą, tai jūs turėtumėte įsivertinti ir numatyti, kaip neutralizuosite neigiamus veiksnius. Taip? Jeigu internete vaikas bendrauja, žaidžia žaidimus, kurie netinkami, tai gali įtakoti vaiko elgesio kokybę. Jis gali tapti hiperaktyvus, užsidaręs, neklausyti, atitolęs, emociškai nestabilus ir taip toliau. Toliau ieškom, kokius koncertus, kokius filmus žiūri, tada kaip leidžia laisvalaikį, tada mokykloje ką veikia su draugais ar patiria patyčias, kaip tėvai ir artimieji įtakoja vaiką. Nu ir taip suradę šaltinius, iš kurių jūsų manymu vaikas gali gauti neigiamą įtaką, jūs turite imtis priemonių tuos šaltinius pašalinti. Išvados. Kiekvieną vaiką neigiamai galinti paveikti veiksnį reikia vertinti, jeigu neigiamas, numatyti, kaip to bus išvengti. Ir kurti artimą ryšį su vaiku. Jeigu nekursite artimą ryšį su vaiku, tai jį sukurs kiti
ir tikrai nenuves takais dorybės. Šiuolaikinis gyvenimas. Vyrų ir moterų misijos vis labiau susilieja. Abiejų lyčių atstovai dirba, siekia karjeros, dalyjasi tėvystės atsakomybę, tačiau jeigu prieš 200 000 metų jų tikslai buvo išgyventi vyro ir moters, ne? Vyro misija būti tobula žudymo mašina, ar tu šernas tave, moters misija gyvybės lopšys. Šiandien kaime pagrindinis tikslas yra pragyventi. Ir žinom, Lietuvoje yra daugiau kaip 20% žmonių gyvenančių žemiau skurdo rizikos ribos ir jie daugiausia tokių žmonių yra kaime. Ir vyro misija yra uždirbti, išlaikyti šeimą, moters misija namai, vaikai. Ir santuokos sakramentas skamba taip. Aš imu tave į žmonas, aš imu tave į vyrus. Aš dabar paėmiau, tu dabar esi mano, dabar elgsiuosi su tavim pagal savo sugeidimo laipsnį. Taip ir elgiamės, kaip du ožiukai ant liepto. Šiandien mieste labiau yra paskirtis, kaip galima daugiau klestėti, gyventi geriau. Ir vyro misija kurti šeimai gerovę ir moters misija kurti šeimai gerovę. Ta pati. Ir santuokos sakramentas turėtų skambėti visai kitaip. Aš sutinku su tavim gyventi kartu. Aš sutinku su tavim gyventi kartu ir vyras ir moteris pasako. Kaip matome, kadangi galvose yra sumaištis, taip grubiai šnekant vinegretas ir žmonės nesusigaudo, kas ką turi daryti poroje. Taip, ir mūsų uždavinys sudėlioti viską į vietas. Kelias į lygybę lyčių, kaip griauti stereotipus. Tai yra švietimas ir lygybės skatinimas. Švietimas, tėvų vaidmuo ir medijos gali padėti keisti lyčių stereotipus nuo vaikystės. Lygybės skatinimas darbo rinkoje, organizacijos ir darbai gali ir turi propaguoti lygiavertį darbo pasidalinimą ir naikinti lyties barjerus. Tėvystės vaidmenų pokyčiai. Vyrai ir moteris turi dalytis tėvystės atsakomybę ir stiprinti bendradarbiavimą namuose. Etikos komisijos turėtų būti kurtos bendruomenėse, mokyklose, organizacijose, ministerijose ir kitose įstaigose. Jų paskirtis stebėti, vertinti ir koreguoti piliečių elgesį, kad jis atitiktų visos bendruomenės normas ir lūkesčius. Kelias į lygybę šeimoje. Kaip turėtų būti? Planuojantis santuoką turi įvertinti vyro ir moters skirtumus viens kito. Taip? Tada išsiaiškinti kiekvieno jų gyvenimo tikslus, ką jie nori pasiekti. Tada įsivertinti, ar jie viens kitam padės pasiekti tų gyvenimo tikslų, ar trukdys. Tada susitarti dėl bendro gyvenimo principų, vertybių ir tikslų. Tada pasidalinti atsakomybėmis, dabartinėmis ir būsimosiomis. Pasitikrinti, ar kiekvienas iš jų geba vykdyti įsipareigojimus ir tik tada įteisinti santuoką, paskelbiant tokius įžadus. Aš sutinku su tavim gyventi kartu, kurti saugią erdvę, gerovę ir auginti vaikus. Obuolys nuo obels toli nerieda, dar viena patarlė. Ko nemoka sutuoktiniai? Jie nemoka bendrauti taikiai, spręsti konfliktus abipusio laimėjimo būdu, pasiekti abipusį seksualinį pasitenkinimą, susitarti dėl vaikų užimtumą ir ugdymą, susitarti dėl pajamų ir turto valdymą, susitarti dėl bendro gyvenimo taisyklių ir principų, susitarti dėl bendro gyvenimo tikslų. Kaip tėvai nemoka sustiprinti vaiko kūno proto, pastebėti ir žugdyti talentą, įskiepyti aukštas vertybės, suformuoti lyderio savybės, išmokinti valdyti stresą, spręsti problemas. Jauni žmonės, ko nemoka? Atsirinkti profesiją, kuri būtų mėgiamas darbas, valdyti pajamas ir turtas, valdyti stresą, pyktį, sveiko gyvenimo būdo ir atsirinkti sutuoktinį. Ir tada taip sukamės, kol pridirbam nuostolių. Iš pradžių tarp sutuoktinių būna puikūs santykiai, paskui jie dingsta, kai pasibaigia medus bačkoj, tada pereina į gerus santykius. Iš gerų santykių prastus santykius. Prasti santykiai sukuria poroje konfliktus. Taip, prasideda rūkymas, alkoholis, narkotikai.
Galiausiai, jeigu prasti santykiai pereina į krizinius santykius, atsiranda smurtas šeimoje, nužudymai, nusikaltimai ir galiausiai skyrybos. O tai atneša skurdą, traumą vaikam, patyčias ir savižudybės. Galiausiai randasi netradicinės šeimos. Neruošti santuokai ir tėvystei gerai ar blogai. Ar verta dėti pastangas paruošti sutuoktinius lygiaverčiai pastiprinančiai santuokai, tėvus tėvystei, jaunuolį sėkmingam savarankiškam gyvenimui. Kiek mums visiems kainuoja šitų darbų neatlikimas. Pateiksiu skaudžią vyrų netinkamą elgesio statistiką natūrinė ir piniginė išraiška. Daugiausia nuostolių mums atneša mirtis dėl alkoholio sukeliamų ligų. Žinote, kad Lietuvoje labai žmonės daug išgeria alkoholį, esam prizininkai pasaulyje. 2460 vyrų dėl to mirs. Avarijose žus 124, nusižudys 500, nuskęs 115, žus darbė 34, bus nužudyti. Viso 3321 vyras žus per metus. Dabar dėmesio. Per metus gimsta apie 10 000 vyrų. Ir po kokių 30-50 metų trečdalį mes nužudom. Kas trečią vyrą nužudom savo veiklumu arba neveiklumu, pastumėdami jų tos vyrus į įtampą, sukeldami jam, paskatindami gerti alkoholį, narkotikus vartoti ir taip toliau. Tai va. 460 nepilnamečių bus nuteisti per metus. Daugiausia vyrai nusikaltimų padaro nuo 15 iki 25 metų. Tai ką reiškia? Su paauglystė vaikas paauga, išmoksta, sustiprėja, išmoksta gintis ir pradeda gintis. Ir vienas klientas pasakoja, kad nuo 12 metų pradėjo lankyti karate ir jau 13-14 metų būdavas išjungdavo tėvą ir tada tėvas nustoja prieš jį smurtauti. Taip vaikas išmoka apsiginti. 4600 vyrų sėdi kalėjime, 16 000 per metus kreipsis į priklausomybių gydymo centrą, supratę, kad pats nesusitvarko. Kosminiai skaičiai. Viskam tam mums reiks išleisti 5 283 500 000 eurų per metus. Kas sukelia nepageidaujamas pasekmes? Tai yra kokia yra šakninė problema? Kas yra nepageidaujamas pasekmes? Įsivardinkim, taip? Aukštas smurto artimoje aplinkoje lygis, tabako, alkoholio vartojimas, savižudybė, nužudymų skaičius, nusikaltimai, skyrybos, ligos, ankstyvos mirtis. Kokia yra centrinė problema? Tai nepakankami vyrų ir moterų gebėjimai sutuoktinio amžiuje sukurti lygiaverčius pastiprinančius santykius ir darną šeimoje, tėvų užauginti sėkmingam savarankiškam gyvenimui pasirengusius vaikus, jaunuolį pasirengti sėkmingam savarankiškam gyvenimui. Kokia yra šakninė problema? Visuomenė mes visi neskiriam pakankamai pastangų ir lėšų gerų gebėjimų suformavimui sutuoktiniams, tėvams ir jaunuoliams. Ir dėl to ir turime apmokėti tas išlaidas. Jeigu sutaupytumėm 5,2 milijardų eurų, ką galėtumėm padaryti? Padidinti atlyginimus 4 kartus mokytojams, gydytojams, socialiniams darbuotojams, teisėtvarkos darbuotojams, padidinti pensijas, skirti pinigų, paruošti sutuoktinius lygiaverčiai, pastiprinančiai partnerystėje, paruošti tėvus tėvystėje, jaunuolius sėkmingam savarankiškam gyvenimui ir visus kitus gerus dalykus galim padaryti. Kviečiu vienytis ir jungtis į komandas. Matau tokias bendradarbiavimo temas. Pirma, teikiamas pagalbos vyrams krizinėse situacijose tobulinimas siekiant padėti jiems įveikti krizes bei pakeisti probleminį elgesį. Antras, priežasčių sukuriančių nepageidaujamas pasekmes, tai yra netinkama vyrų elgesio šalinimas, tai yra sutuoktinių rengimas santuokai, tėvų rengimas tėvystei ir vaikų
sėkmingam savarankiškam gyvenimui. Ir trečia, ugdyti augančioje kartoje ir kiekviename iš mūsų žmoguje, Lietuvos pilietyje, pamatinės vertybės - atsakomybę, pažangą, bendradarbiavimą ir pasiekti, kad Lietuva taptų geriausia šalis dirbti ir gyventi. Jei norėsite prisidėti prie tolimesnės mūsų veiklos pagal aukščiau išvardintas kryptis, prašau užpildyti registracijos į komandas formą, kurią rasite vaizdo įrašo aprašyme. Iki pasimatymo.